Kalėdų proga, tai su šeimyna užsakėm Sauliaus ir Rimo šeimynom tokią proginę duoną. Čia nais yra 6 kg su papuošimu proginę duoną, tai siūsim į Vokietiją ir turėtų gauti. Bus toksai kaip atsidėkojimas už visą man suteiktą pagalbą, kai mane priėmė, paskui išlydėjo į Lietuvą. Na štai pilnai surašėm Sauliukui ir Rimo šeimynoms paketėlį, tai čia ir ta pati duona, ir medus, ir lietuviški produktai. Bus fun, tai rytoj ein paštą ir įsiūsim čia nais koksai 15 kg. Bus bombikė. Linkėjimai. Tai va, labas rytas visiems. Tai šitie kadrai buvo nufilmuoti prieš maždaug nepilnas 2 savaitės, kažkas tai tokio. Ir aš nenorėjau to publišinti į savo vlogus, nes tada Saulius žiūri mano vlogus ir jis pamatys, kad jam darau surprizą. Tai Sauliaus ir Rimo šeimynai, tai va. O šiandien jau man parašė žinutę, kad wow, jau gavo, nustebo. Tai va, buvo tokia padėka Sauliaus ir Rimo šeimynom. O šiandien new day. Labai daug reikalų, tai reikia viską susirašyti ant popieriaus, kad atsiminčiau, ką reikia per šiandien padaryti. Šiandien eglė užsisakiau, bus kenis didžiulis, aukštesnis už mane, tai koksai 1,80 m, bet mama sakė, dar turi balkoną įdėti, nes jis yra vazone, tai jeigu iš karto į kambarį, tai per didelis šokas keniui, tai dar reikia šalčio jam. Atlikim šiandien, va, į senukus reikia apsipirkti, tai dabar įdomu, kaip ta situacija, kad kas penktas automobilis turi būti, nu, neprisiparkavęs. Nu, kai kur, va, yra, bet... Jau minties, tai ką pasidėjo, ką parduotuvės daro, tai iš dalies tiesiog, va, atriboja kažkokį plotą. Tai parduotuvės taip apsidraudžia, kad, nu, ten kažkiek procentaliai jau negali tiek žmonių atvažiuoti. Nu ir viskas. Tad čia tokia gavosi politika su tom kas penkta mašina aikštelėje. Nu, padarė kaip padarė. Nu ir viskas. Turiu laikiklius dviračiai, turiu apšvietimą, lempas, turiu rozečių, turiu 25 metrus laido, turiu dažų. Visko beveik turiu, dabar tik reikia imti būsiką iš sitibeko. Nu, teko rinktis, nes reikia mums atsivežti dar 5 plokštės. Pusantro metro ant pusantro metro, tai ištiečia dabar mašinos negausi su ragais, tai reikia imti alternatyvą. Tas susivešim ir jau bus neblogai. Reikia sekmanį pasiruošti. Bet prieš plokštis, tai čia pagalvom, kad bazė arti, tai aš užsisakęs iš Inmodus baldų, komodą jai tiksliau, nes pas mane, nu, patys matot, kiek mažai vietos kambarį. Ir dar buvo visokių rakandų, tai užsisakiau komodėlę. Paskui dar stalas turės būti, tai daugiau stalčių, daugiau tūrio, daugiau galėsiu vietas kur užkišti. Tai dabar nekim. Į bazę susirinksim spintukę, komodėlę. Ten 11, mums reikia 17. Va, matau. Ten bus, va. O, kaip senai bazėj buvau. Nu, kaip ir čia. Ai, tavo truputį... Mano biškį mažesnė bus, jo, ne? Tavo truputį bus išpločio. Tai kaip būtų be vienų durų, kažkas tokio.
pas tą vieną kursą. Vatai pareliai. Jo. Šiek tiek gražiai spalvai. Nu jo, tai man čia maksimaliai ir bus ten kambarį, nes man jau šita būtų per ilga. Aš jau netelpu, pas mane ten tik 11 kvadratų kambarys, tai... O ne tokia kaip panašus esi? Nes ten panašus principo. Ne. Ne tokia. Iški kitok. Vat vienai tokia, atsakai, išspalvau šitą. Jo, jo, tai tvarka, čia vis tiek, tie stalčiai gilus. Man stalčiai aktualiausia, kuo daugiau. O čia galėsi papildų susikišti. Ну иди куда, они же вот, нет, понимаешь, я вкалываюсь, я не могу дойти. Люкс. Jo. Va tau ir korona. Nėra laisvų vietų. Nėra laisvų vietų. Kas penkta? Aišku, čia ne kas penkta, bet paskaičiuota. Kiek turi būti ir kiek neturi būti. O, let's go. Jo. Nu va, ir mūsų kibiriukas. Toks pavargęs, pavargęs. Dėvis galės vairuotis. Turi praktikos. Vau, vau, vau. Va, kas darosi, kokios eilutės. Kol mes neišvažiavom, tol negali nieks įvažiuoti. Nu va, karantinas. Kamštynas. Gal man padiriguot, to išlipsiu. Gerai, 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 gerai. Jo, normaliai, statyvietė. Penkias plokštės nusipirkau, tai dabar ką reikės pasidaryti, tai nusidažyti jas baltai, vienu sluoksniu, paprastai, nepersistengsiu. Čia viskas ok, čia nais mano magnetinė lenta, kuri keliaus ant šitos sienos. Šitas maketas taip pat šaudėsis prie tų medinių lubų. Tai su Renaldu rytoj turbūt varom profilį susipirkti. Ir dabar gavau žinutę, kad atvažiuoja su mašina. Tai iškart privažiuos su mašina, paliks, viskas čiki piki. Gerai, sako, tuoj būsiu vietą. Ok. Žodžiu, turėsiu savo transportą, bent iki švenčių. O, džeta. Pašalė? Jo, pašalė. Sveiki. Sveikas gyvas. Sveiki, sveiki. Turiu ir pasą. Ne, pasą nereikia. Dar prieš prasitikrinu, ar nereikės prieš kelionę prasitęs pasą, bet žiūriu dar gerai. Jo, galiu apeiti, tikrai nieks neapibraukyta. Apledyja tik. Jo. Apledyja. Ne, viskas čia tvarkuoja, va. Numeriukai yra. Čiki piki. Ką, dėkui. Dabar, žiūrėsim. O tai kaip tada darom dėl to rytojus? Tai aš dar orus pasižiūrėsiu. Mhm. Ir gal... Jo, va, toks tai geras, žinai, kad nelytų. Toks geras. Nes po tas balas, tai ten jaučiu ir kokybė kenčia viskas, ta prasme. Nu jau, ne taip gražu. Reikėtų ryte, jaučiu. Mhm. Nu tai vakare pasirašom, pasižiūrėsim, jeigu tinka, tai tinka, galėsim nuvaryti. Jo. Aš į kitas tada davažiuosiu. Kita mašina, kita mašina. Jo, tvarkoj. Gerai, gerai. Davai, iki. Iki. Gavau vadybininko mašiną. Gerai. Mažai kurorės. Ir bus
patogu. Iščiūstyta. Done. Na, va. Mano variantas. Nu gerai, tai dabar iki naujų metų turėsiu. Bus patogu kažkur suvažinėt. Baigiau vlogelį montuot. Čia dar viską testuojusi. Ir Saulius parašė. Sako, o, žiauriai dėkui už dovaną. Ir atsintė video. Kaip su Rimu randa tą dovaną. Tai kviečiu jūs pažiūrėti jų tą video. Rant anksčiau nerviukai. Kabokė sėdėdavom blecha. Dar tik taip pasivaikščiot. Liko ne vakarais. Ką? Gražba. Jo, gražiai mūsų raidos. Atsingas. Nerumūnija kokia. Nerumūnija. Gražiai pasipuošęs. Eik tu savo. Eik tu šikt. Eik tu šikt. Bomba. Aina saugas. Tu ką pas mane? Martu. Žiūrėk, ne kalėdos, o dovanų poje, kas čia? Dabai. Geras čia, tu čia ką, Erika? Ne. Geras buvai, Sauliu. A tu vis laiką geras, Rimantė, tai kad čia aiktų. Kas čia dabar? Aiktų, sau. Nuo senelių šalčių keliautojų. Sau. Senelis keliautojas, Aurimas Valujevičius, senelis. Aiktų, kad ten dar tik 25. Aiktų savo, aiktų šiek. Aiktų šiek. Nešim namo, aiktų pakelt neįna. Nešim namo pakut. Aiktų čia pas mus dar ne kalėdas, bet senelis jau buvo. Tai už tai mes labai geri buvom visus metus rimuti, tai už tai mums ir nešim. Nešim. Dėmiai. Sutraskysim. O, žiūrėk, ir lausus pribylė kažkas jau. Buvo kažkas. Oi, na, nu, nešu peilį. Kuo? Žiūrėk, kokį neprasuoju. Ai, Krimut, atneš peilį, neš kokį. Sauliukai, žinau, susijaudinės rankus dreba. Ir aš. Nežinau, žinau, ką. Ir aš. Tu? Jo. Oi, tu savo, tai ką iš čia tiek pridėjo tą senelį šaltis Aurimas? Venskė, ne? Vaizdu, aik tu savo. Ko, kaukulė? Kaukulė, saka, ne, ne. Stop. Nu, kaukulė. Ai, kai, įgūt. Auf geht's. Boksų pirštį gal kokia užtaisyta. Sergei. Bum! Opa! Ai, tu sau, kas čia? Čia pasikeis mūsų altitudė šitokios svoris čia. O, metus. Šinkį. Lytau iš šinkę. Sėkut. Liliputas. Liliputas. Eik tu savo, Aurimai, ką tu čia? Nu jau čia, žinai, vyruk. Sūris. Džiugas. Finger weg! Čia ką, dalysimės ir matyk, lemonui, Danieliui. Duona, jūs pažiūrėk.
Eik tu šik. Eik tu šik, čia kunstvė. Hebrytė, sukas jau. Va čia tai kunstvė. Brūt. Brūt, jo. Bas. Jungi, litavė šia brūt. Šiau ir ikti brūt. Nu bet privarės tu čia vaikinuk. Aurimai. Nu. O knygos ir nėra. Yra. Yra. Tu pažiūrėti, kad jau čia ant stalo netelpa. Kūčiukai. Atsidarės vieną. Pabababab, turi dvim rankom, Erika, padėk tu ją. Erika. Erika, padėk. Nu bet bachūra, žiek. Jėda ir atvirutė idėja. Nu jau ačiū, ačiū. Žiūrėjau, ir mes ten atvirutės. Nu gerai atrodo. Nu žinai, žinai. Jau čia privarei, tai privarei, Aurimai. Ačiū tau didelis. Prieš kalėdinės dovanos. Nu kas čia per grožis, tai apakės, niekad gyvenime nematęs. Ačiū Aurimai. Už dovanas, kalėdos gali jau ateiti. Ką, ačiū irgi Aurimai, už parodytą dėmesį, dėkui tau, kad neužmiršti. Ir sėkmės tau, reiškiasi tavo gyvenime, į sveikatą, gerim už tavo sveikatą ir užsekančias kelionės. Geras, aš tik pabaigiau jų žiūrėti video. Nu vyra, jūs čia duodat šposų. Gerai išdėl. Jo, tai čia, žinokit, daugiau yra mano tėvų ir senelių idėja, nes nu, jie norėjo atsidėkoti, kad jūs man tai padėjo, tai aš irgi norėjau atsidėkoti, žodžiu, taip mes čia kartu su tėvais ir seneliais viską surinkom ir išsintėm jums, tai ačiū jums už pagalbą, dinoj. O dabar žiūrėkit, kaip kaukolė gali atrodyti. 3, 2, 1. O 3, 2, 1. Bum! Žiauriai gerai. Mes pagalvojom su Renaldu, kadangi darysime du blokelius ir trečio blokelio nereikės, tai trečią blokelį galime panaudoti truputį kaukoliai ir padaryti Chicago Bulls. Tai tuoj pabraišysiu schemą, kaip atrodys ledai pas mane namuose. Tai čia jau yra ta principinė schema. Čia yra lubos, tai tarkim, čia yra lubos, bus vienas blokelis, kitas blokelis ir iš jų išeis po ledą. Ir nereikės, nes ką aš pažiūrėjau, sujungus tris ledus, truputį trūksta galios. Todėl darysim du blokelius, tai šitas atkrapos reikės dar sumontuoti iš trečio led juostos, bet finale vis tiek dar labai daug turėsim juostos iš trečios. Ir visą dar turėsim blokelį. Tai galvoju, kad kaukolė turbūt būtų protingiausia dėti virš durų. Šitą mano maketą kitur.
nukabinsim ir kitur primontuosim. O čia nes būtų kaukolytė. Ledas blokelis būtų virš lubų, atvestume laidą ir kažkaip primontuotume ledą iš po apačios, kad ta kaukolė taip gražiai šviestų. Tai tikiuosi pavyks. Ir bus Chicago Bulls. Nu, arba nebūtinai. Bet raudona geriausiai atrodo. Nes mačiau, kad ten aišnekėtų, o gal kaukolė atsintė. Ne, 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 kaukolė pas mane kabės. Dabar atsargiai su tuo stalu, nes kai patrauksi stalą, jinai važiuos. Nes jinai stalą taip ir atsirėmus. Gerai, paleisiu. O, labai gražia glutė, kenis, tik tai skibras, čia jis labai kreivas, tai neišėjo net normaliai pastatyti. Rytoj pabandysiu iš senelio gauti kibiriuką ir rytoj papuošim. O po visų švenčių, kai nupuošime glutę, kadangi čia jis yra gyvas kenis, tai atiduosim seneliui ir senelis pasisodins pas save kieme. Tai žodžiu, bus toksai testinumas glutės, kad neišmest, o užauginti ir toliau auginti. Tai ką, rytas prasideda lietuviška malda, situacija kartojasi tik po 3 mėnesių. Kur pradėjom, tai pabaigs? Nu, atasikiu, žvaigiu tokį gerą dengimuką. Kaunas. Kaunas.